Tai reiškia, kas ta diagnostika. Ėjom į reklamos kabinetus, žiūrėjom skelbimus, žiūrėjom turinius, žiūrėjom vizualus, kaip žmonės reaguoja, visokius tus skaičiukus išnagrinėjom, kaip žmonės elgėsi svetainė, ar svetainė kraunasi, ar nesikrauna, visus techninius rodikliukus pasižiūrėjom, kaip komunikuoja, pasiskaičiavom visus kontaktus kelių mėnesių, kiek buvo skambučių, kiek laiškučių, kiek četukų buvo parašyta, kiek buvo atsakyta, kiek pamesta, pasižiūrėjom. Nu ir galiausiai kiek pardavimų padaryta. Jo tada eigoje paaiškėjo, kad pirma, svetainėje kontakto būdai su įmonė, kontakto būdus reikėjo sutvarkyti. Pirmas. Ir antras, kad reakcija į užklausas vyko labai, jeigu taip švelniai pasakius, lėtai. Nes tai vadovas atrašinėjo, tai vadybininkas atrašinėjo, kai turėjo laisvą laiką ir nėra ką daryti, tada eina ir žiūri, kas ten pas juos, reiškia, užklausose darosi. Jeigu jiem paskambina, tai realiu laiku paklausia, bet jeigu tai laiškelis, arba jeigu tai četukas, tai kai atsisėda tarp visų kitų reikalų, taip ir bendrauja.